Sveiki, girdit mane. Tai jo, iš tikrųjų įdomus faktas, kad man 25, bet aš iš tikrųjų turiu žmoną, turiu vaiką, taip man pasisekė gyvenime. Tai ir teko su tais faktais tenka daryti ir verslą to pačiu. Ir šiaip toks įdomus gyvenimo momentas, kad suprasti, jog versle tikrai yra kaip linksmuosiuose kalneliuose, kad aš jau kaip ir susidėliojau ar ne visus planus, sėkmingai mes vystom įmonę, aš esu technologijų vadovas, partneris. Ir tą dieną aš sužinau, kad viskas, Lukai, ten su tais partneriais skiriamės, daugiau nebedarom tos veiklos. Ir man tą pačią dieną žmona pasako, kad laukiasi. Ir mes tada labai tokioje įdomioje situacijoje, ką daryti, ar ne, ir vat kaip tą išlaviruoti, aš tiesiog noriu pasakyti, kad verslas apie tai yra, kad tu niekada nežinai, kas bus ir kaip tą dėliot, bet kiekvienas tas toksai prispaudimas, jisai tau leidžia judėti toliau. Tai čia, kai dariau skaidrės, buvo 24, kai jam nusinčiau prieš 2 savaites, tai jau dabar 25 metai ir aš prieš 2 metus baigiau tik tai bakalauro studijas ir pradėjau dirbti jau tam pačiam pirmam kurse kažkokiose įmonės ar ne ir daryti. Tai kur dabar aš esu, tai turiu kompaniją su partneriu Kryptodus, kur mes vystome tuos blockchain ICO projektus, nemėgstamus galbūt prieš tai buvusių pranešėjų. Tai yra labai įdomi patirtis, kadangi mes pradėjom dirbti pradžiai su lietuvių projektais ir natūraliai iš tos technologijos, vat pačios mes ten tų, sakykime, ten kriptovaliutų neliečiam, mes pačią technologiją liečiam, pradėjom dirbti su užsienio klientais, pagrindai iš Šveicarijos ir Amerikos dabar ir vystom tos programavimo sprendimus. Tai realiai tiesiog programavimo kompanija. Tai išmoktos pamokos, viskas labai pas mane gana paprastai ir aš pabandysiu paprasta tokia kalba, paaiškinti, ką galima daryti, kaip tą daryti ir vat, kas lėmė tas vat, pamokas ir lėmė, kur aš atsidūriau dabar. Tai pirmoji idėja, 13 metų man, yra seni telefonai, WAP chatai, gal nežinau, ar jums teko jais naudoti, smartfonų tada dar nebuvo. Ir nusprendžiu sukurti chatą, pats pasipabandyti ar ne, ir ten yra viktorinos, nu tiesiog kaip susirašinėjimas, kur visi susirenka ir aš paleidau tą savo WAP chatą. Ir per paleidimo dieną atėjo 20 žmonių į tą mano puslapį, jie susirinkė, susirašinėjo ir galų gale man per mėnesį tai sugeneravo 300 litų pajamų, kas tuo metu tikrai buvo nemaža suma, ypatingai kaip moksleiviai. Ir tai man leido suprasti, kad nėra vieno būdo tik uždirbti pinigus, tai taip, sakykime, parduoti savo valandas kažkokią įmonę ir tiesiog dirbti nuo 9 iki 5, bet yra galimybė sukurti kažką, už ką tau mokės. Ir nepriklausomai nuo to, ar tu dirbi, ar tu esi, ar tu nesi, ar ne. Ir aišku, tėvai vėlgi labai buvo nustebę, kaip čia taip įmanoma, nes jie kaip ir dirba paprastus darbus, čia pasirodo 13 metais sukūrė kažkokį puslapį ir dar kažkas moka už tai, kad ten galėtų būti išskirtiniai tam puslapį, ar ne. Tada 12 klasėje sekė vėl tokia įdomesnė idėja, su mokytoju ir keliais moksleiviais mes nusprendėm paleisti spintelių nuomą. Mokykloje nebuvo tuo metu spintelių. Tai mes susitarėm, kad vat, investuojam visi po tam tikrą sumą pinigų, ten vieni daugiau, kas mažiau, kas daugiau, aš ten turėjau susitaupęs, aš ten tada gal apie 1000 litų investavau, ar ne. Ir kas įvyko iš to, kad mes sutarėm su direktore, kad galim statyti, pastatėm jas ir po mėnesio mes jau atgavom savo investiciją ir dar uždirbom 200 litų pelno. Tai yra labai verslė gera graža, ar ne, ir tai irgi leido suprasti, kad galima tiesiog nupirkus kažką pigiau, pastačius ar ne, uždirbti pinigus ir gana greitai. Ir tai dar geriausia, kad tai yra grįžtančios pajamos, ar ne, kad kitais metais vėl moksleiviai prasitėsia už tas pinteles ir vėl mes gaunam pajamas, ar ne. Tik viena problema irgi, ką gerai išmokė, kad tas mokytas buvo gana toks atlaidus ir mes teisinių dalykų nesusitvarkėm, mokestinių dalykų nesusitvarkėm, tai galų gale mokykla po 2 metų atėmė iš mūsų tas pintelės ir baigėsi mūsų šitas verslas, bet mum tai atpirko jau įdėtas pastangas ir tikrai uždirbo pinigus, tai vat tokia patirtis. Ir tada sekė jau 12 klasės vasaros pradžioj perėjimas į elektroninį verslą. Tiesiog turėjau draugą, kurio tėvai apdirbinėja gintarą ir lieka gintaro dulkės, tokios šiukšlės, kurias visi meta. Ir pasižiūrėjom, kad skelbiu LT pardavinėja jas šiukšlių maišuose ten labai pigiai. Ir paaiškėjo, kad yra tokia tradicija, kad per vestuvės žmonės ten paima tas dulkės, meta ten, kažkas sproksta, kažkas vyksta.
Dar mes patys gražiau aprašėm tai, nes net nežinojom, nu, šiaip kokias mėtos tradicijos, bet aprašėm gražiau ir paleidom puslapį, labai paprastą, kur parašyta, parduodam gintaro dulkes ir nupirkom reklamą Google AdWords. Na ir kas sekė tada, kad kitą dieną mums pradėjo skambinti žmonės, kurie iš tikrųjų norėjo jų įsigyti ir mes nebuvom iki galo pasiruošę, nei pakavimo, nieko. Tiesiog aš atėjau su Maksimos maišeliu tas dulkes paduodu žmogui, žmogus man eurus grinais paduoda ir va taip ir baigėsi tas susitarimas. Tai nuo to pradėjom, neturėjom nei jokios įmonės ir buvo tikrai pradžiai gėda ten iš tų visokių Zaros maišelių paduoti, bet paskui susitvarkėm, paleidom normalią elektroninę parduotuvę ir dabar yra tai sąlyginai sėkmingas verslas, kuris nereikalauja didelių investicijų, tai yra tiesiog prekių siuntimas, pakavimas ir veikia Latvijoje, Estijoje, Lietuvoje sėkmingai ir dar ir iš Vokietijos kartais gaunam užsakymą. Išmoktos pamokos, ką parodo, kad svarbiausia yra bandyti. Aš labai daug turiu patirties ir pažįstamų, kas ir universitete, kas ir draugai. Visi kalba, aš noriu daryti tą, aš čia darysiu tokį startupą, bet tu supranti, ką jie iš tikrųjų daro, tai jie tiesiog studijuoja ir vakare geimina, ne, arba savaitgalį ten švenčia kažką. Tai svarbiausia yra bandyti ir nebijot kažką daryti. Tada pradėti vėlgi, nereikia kapitalo, aš paskui parodysiu konkrečius pavyzdžius, ką galit jau pradėti jūs daryti šiandien, nes kapitalo tikrai, kaip čia sako, man reikia startupo, reikia pusę milijono, kad galėčiau jį sukurti, tai to tikrai nereikia ir yra daug paprastesnių dalykų. Ir patarimas yra pabandykit pirkti, parduoti, nes galų gale verslas visas ir yra, kad tai tu kažką perki pigiau, parduodi kažką brangiau. Mes perkam programuotojus pigiau, parduodam klientam brangiau, ar ne, žinoma, sukurdami kažkokią pridėtinę vertę. Ir tai yra apie visą verslą, kad kažką jūs parduodat brangiau. Tai tą pajausti, netgi, nežinau, pardavus kažkokius senus daiktus, ten ar suradus, ką tėvai turi, tikrai jums padės suprasti, kaip veikia verslas. Tada toliau sekė bandymai sukurti IT startuolį. Aš kaip ir minėjau, kad tai yra kaip pasivažinėjimas linksmaisiais kalneliais. Ir ta pati situacija, kai, sakau, atrodė, kad viskas sugriuvo ir dar šeimos pagausėjimas, ar ne, kaip pavyzdys. Kita situacija, kad mano visi tie bandymai, jie sekė tokių, sakykim, šablonų, kad aš padirbu įmonėj, metus su pusę padirbu, atrodo, kad viską išmokau, ką ten galiu išmokti ir vakare pradedu daryti kažkokį tai startupą. Ne? Sugalvoju idėją, ten pradedu programuoti ir tada išeinu iš darbo. Tada įvyksta failas, nieko nepavyko, kiek buvau sutaupęs pinigų, maždaug jas išleidau ir viskas nuvažiuoja žemyn. Tada einu ieškoti kito darbo, kur galiu daugiau kažką išmokti. Nueinu į kitą darbą, ten vėl padirbo apie metus ir tas, aišku, periodas pradėjo mažėti, nes tiesiog aš daug greičiau sugebėjau tada užkurti tuos naujus startuolius. Ir vienas iš jų toksai sėkmingesnis buvo KONLT, logistikos sistema. Ir aš dirbdamas įmonėje ten analitikų, čia tarp kitko buvo, jeigu neklystu, antras kursas. Tai vačiau antram kursą, kai man buvo 22 metai. Pradėjau daryti logistikos sistemą, tiesiog mes pamatėm, kad ten gamintojams reikia nuvežti kažkur tai krovinius, o vežėjai jie siūlo tas kainas ir mes norim sukurti jiem vietą internete, kur gražiai jie galėtų bendradarbiauti vienas su kitu. Pradėjom programuoti vakarais, aš darbo metu išeidavau į automobilį, per pietų pertraukas, vietoj kavos gėrimų išeidavau ir skambindavau įmonėm automobilyje. Tiesiog, kad pavyktų suderinti, gauti kažkokias pajamas ir daryti savo ar ne tam tikras idėjas. Kas gavosi, kad jau susikūrėm tą sistemą, pradėjo aktyviai jie domėtis, įmonės naudotis ten kažkiek, ar ne, jau matau, kad reikia išeiti iš darbo, nes jau tiesiog arba darau pilnai, arba nedarau iš vis. Ir tuo pačiu darbiau buvo atsibodę, tai tiesiog išėjau, pradėjau skambinti įmonėm keurą dieną, realiai aš būdamas pats programuotas, man patinka labai komfortabiliai sėdėti prie kompiuterio ir tik rašyti kodą, bet pats turėjau apie realiai kokį mėnesį tokio tikro skambinimo. Ta prasme, kur tu skambini, tau sako, ne, atstok ir vėl skambini. Tai buvo labai nemaloni patirtis, bet tikriausiai visi turi per tą praeit. Ir mum pavyko su ta visa idėja patekti spaudą. Vėlgi, spauda turi labai didelę galią. Aš tiesiog parašiau paprastą laišką sveiki, esu jaunas, vystom tokį startuolį, gal gali straipsim šitam, ne. Atrašo jo, kaip tik įdomu, va jaunas, tai parašysim apie tave. Ir parašė apie mane ir Delfi, ir Lietuvos rytas, ir verslo žinios, ir BZN Start žurnalas. Ir nuo tada ta sistema tiesiog sprogo, nes per savaitgalį užsiregistravo 300 įmonių, kurios mums jau ten pradėjo talpinti krovinius aktyviai ir naudotis tą sistemą.
Na ir tada atrodė, kad jau aš čia milijonierius, jau čia netgi visi kažkaip tai taip jau gerai pradėjom jaustis, čia ir kolega mano, ir žmona galvojo, o čia kaip smagu, kad kažkas tau pavyko. Ir tada mes pabandėm apmokestinti tą sistemą. Ta sistema buvo nemokama, mes ją apmokestinom. Ir tada viskas sugriuvo kaip kortų namelis, visos įmonės išėjo, nusprendė nebesinaudoti, nes tiesiog per mažai dar vertės ir panašiai. Ir tada natūraliai dingo motivacija kažką daryti, kolega nusprendė, kad jau nebenori nemokamai programuoti. Na ir aš tada vėl tokioj likau situacijoj, gana keistoj, čia kelios nuotraukos. Aš tiesiog nusprendžiau, va taip stoviu, man galvoju 23 metai ir galvoju, ką man dabar daryti, ne, nu va taip nepasisekė, gal man tiesiog verta dirbti samdomo darbą ir džiaugtis tuo, ar ne? Gal aš tiesiog nelemta būti startuoliu ir ten kažką kurti, daryti. Ir pasisekė tai, kad aš aktyviai domėjausi blockchaino technologiją, apie tai rašiau kursinį darbą ir susipažinau su keletą žmonių, kurie mane įtraukė į pirmus projektus, kaip jų už technologijas atsakinga žmogų, nes tuo metu niekas nežinojo apie blockchainą, apie kriptovaliutas, apie tuos ICO, kas yra. O aš jau žinojau kažką, buvau paskaitęs, buvau pabandęs, tai mane įtraukė, na ir tada sekė kelios sėkmingos tokios istorijos ir viena iš jų tai yra VPower projektas, kuris jau Lietuvoje labai garsiai nuskambėjo ir pasaulyje, jisai ten, man atrodo, tarp top 50 didžiausių tų projektų. Tai aš jam dariau visą technologinę dalį, koordinavau visą technologinę dalį ir tą vyščiau. Tai projektas pritraukė 40 milijonų investiciją ir per mano kodą sukurtą su partneriais tie pinigai, sakykime, praėjo. Tai labai yra įdomi patirtis, ar ne, kaip va, tas viskas dėliojasi. Ir toliau sekė kompanija, kad mes su partneriu įkūrėm kompaniją, kuri va, teikia tas programavimo paslaugas, grinai ir būtent teikia jau klientam iš užsienio būtent tas paslaugas. Tai ką pavyko suprast, kad IT yra ateitis, kad IT yra rinka labai globali ir kad nėra vieno tipo verslininkų, nes pas mus ateido labai daug skirtingų žmonių, ar ne? Ir visi galvoja, kad verslininkas tai yra čia išėjęs iš mokyklos 8 klasiai ir jisai čia dabar sėkmingas labai, ne? Arba kad ten turi būti labai išsilavinęs. Tai realiai mes supratom, kad atėjo pas mus labai daug skirtingų verslo savininkų, tiek jaunų, tiek vyresnių, ir jie visi skirtingi nuo išsilavinimo, nuo tavo bendravimo, nuo požiūrį, tu supranti, kad nėra vieno kažkokio tipo verslininkų ir sėkmės recepto, dėl to visi jūs gali tą daryti ir bandyti daryti, nes tiesiog nėra kažkokių taisyklių. Esminis dalykas, jei aš dar labai jaunas, tai amžius mane labai ilgai stabdė, aš ateidavau į susitikimą, man sakydavo, vos ne ko tu čia atėjai, kažkoks vadybininkas, aš jam ten paskudo apie tą sistemą, jisai matos prie savo kompiuterio ir ignoruoja mane, ir tai labai tave muždavo motivaciją, bet tu paskui nueini į kitą kompaniją, kur sėdi 10 žmonių su kostiumais ir jie klausosi tavo pristatymo, jie tau duoda patarimus ar ne, nors ir mato, kad tu esi nu, vaikas dar išveido, ne? Tai bet jie klausos ir tau patarė. Tiesiog linkiu nenusimotivuoti taip, kai kažkokie yra neigiami žmonės, nes jie yra, gal čia negražu sakyti, nevykėliai, kurie tiesiog daro tą patį ir nemasto apie galimybės, o jūs esate tie, kurie kažką norit sukurti ir padaryti. Ką aš galiu daryti jau dabar, kai neskambėtų čia viskas, čia kažkokie IT startuoliai, dar kažkas, labai paprasti dalykai yra, pabandykit paleisti elektroninę parduotuvę, Shopify ar ne, leidžia susikurti nemokamai ten ar 5 eurai mėnesio ir kiek ten parduotuvę, net nereikia prekių turėti, kiti turi prekes, jūs tiesiog įsidedat ir galit pardavinėti. Patestuokit idėją, sugalvojat kažkokį unikalų startupą, neskubėkit kažko kurti, ieškoti investicijų, tiesiog įdėkit puslapį, kur aprašytas tas jūsų startupas ir nuorodą palikti elektroninio pašto adresą, jeigu jūs domina. Ir pasižiūrėkit, kiek žmonių domisi, kiek skaito ir ar iš visų domisi tai jūsų idėja. Tada žinokit tam tikroji daugiau srity negu kiti, tai domėkitės Coursera, Udemy platformos, kai kurios nemokamos, kai kurios mokamos leidžia eiti kursus. Aš pačiu dabar per paskutinius pusę metų praėjau 6 kursus, skyriau labai daug laiko tam, kad mokytis apie technologijas ir tobulėt. Ir tada rašykit savo nuomonę, nes vėlgi rašymas anglų kalba domėjimasis labai daug ką leidžia padaryti. Ir pabaigai konkretus patarimai, tai mano nuomonė, kad vis tiek kažkiek laiko įmonėje reikia padirbti, darant tokius paprastus startuolius, ten elektroninis partuojas, tą darykit jau dabar, bet jeigu norint kažką didesnio sukurti, jau reiktų kažkiek būti padirbus įmonė, aišku, yra ir kitų scenarijų, bet kad suprasti, kaip veikia procesai, kaip vis vyksta pardavimai, kaip yra samdomi žmonės. Ir kai tą žino, tada yra daug lengviau pradėti kažką kurti pačiam. Turėkit mentorių.
Kas tas mentorius yra tiesiog žmogus, kuris žino daugiau negu jūs pats. Tai aš, pavyzdžiui, turėjau netgi 3 mentorius savo, sakykime, tam karjeros kely. Tiesiog buvo vadovas praeito įmonį, kuris išėjo. Aš jam parašiau, sakau, sveiki, gal galit mane pakonsultuoti, ten aš turiu įvairių klausimų ir mes jau pradėjome bendrauti ir mes 3 metus bendravom, jisai konsultuoja ir padeda tą daryti. Ir dar trumpą istoriją norėčiau papasakot. Kaip reikia nebijoti mąstyti iš savo įsitikinimų ribos, ar ne? Aš, kai vyšiau tą sistemą, man reikėjo pradėti ieškoti investicijų. Ėjau per fondus, visi sako, tu esi first time founderis, esi vaikas, neįdomu. Galvoju, parašysiu Girtekos įmonės savininkui elektroninį laišką, jisai yra 3 turtingiausias Lietuvoje žmogus. Galo tikrai netrašys, parašiau labai paprastą laišką, sveiki, vystų tokį projektą, norėčiau išgirsti jūsų nuomonę, patarimus, gal galim kada susitikti. Parašiau ir jau pamiršau. Po 15 minučių man grįžta atsakymas, sveikas Lukai, užsuk kitą savaitę pas mane į ofisą, susitinkam pakalbėti. Iš karto prakaitas, viskas galvoja, kaip čia viskas vyks ar ne, čia toks žmogus su tam sutarė susitikti. Ir nuėjau su juo susitikti, papasakau, jisai neinvestavo į tą idėją, bet jisai labai daug patarimų, motivacijos ir sako, aš susitinku su tokiais žmonėm tik tam, kad įkvėpti, nes atsako, jūs ir darot kažką, tai man buvo toks įstrigęs gyvenimo įvykis ir tas taip motivavo judėti toliau ir nesustoti, tai vat aš dėl to sakau, nebijokit ir nebūkit dedami savo įsitikinimo, o tiesiog bandykit ir darykit. Ir svarbiausia, vakarais, savaitgaliais kurkit, darykit, nes tik tada kažkas gausis ir kuo mažiau kalbėkit, o svarbiausia, bandykit ir darykit. Ačiū. Bandau dar kartą. Ar turite klausimų Lukui? Paklauskit, kas nors stiega. Įkvėpkit, Luka. Nesako, jeigu nebūtų... O, yra prašau, klausimas, ačiū labai. Martin. Valio. Dėkui, Jėzus gerai, čia vis dabar žiūri, tai gal motivacija bus ir kitiems klausti. Tai minėjai, kad labai daug buvo tų nuslydimų, kaip nepasiduoti ir toliau judėti ir visiems bandyti, nes kaip ir minėjai, kad kai nesiseka, vis vien dingsta motivacija. Tai kaip atsistatai vėl? Jo, tai tas atsistatymas vyksta, kad nu, visų pirma yra finansinis atsistatymas, ar ne, kaip tu su pinigais sugebi susitvarkyti, tai tu visada, kai jau svarstai išeiti iš darbo kažkokią vystyti idėją, jau geriausia būtų turėti kokiem 3-6 mėnesiam užsitaupius pajamų, kad tau nereiktų jau galvoti apie pinigus, tai vienas dalykas, ar ten tėvai gali padėti, kaip čia išeina. O kitas dalykas, tai kas padėjo, tai aš labai skaičiau daug knygų, klausiau podcast'o apie verslumą ir aš visada važiuoju iš darbo, visada kažką klausau ir tu tada klausydamas kitų žmonių istorijas, tu supranti, kad visi patyrė tas pačias nesėkmes, visi ten buvo nukritę iki pat dugno ir visi kažkaip sugrįžta ir tada supranti, kad tu ir pats tą gali daryti ir tas tikrai įkvepia ir verčia toliau stengtis.